Seimo senbuvė socialdemokratė Irena Šiaulienė tapo Seimo vicepirmininkė. Jos kandidatūrą balsuodami parėmė 73 parlamentarai. Šiaulienė parlamente nepertraukiamai dirba jau 7 kadenciją – nuo 1992 metų. Seimo vicepirmininko poste ji pakeis Mindaugą Bastį, kuriam dėl įtartinų ryšių su Rusijos ir nusikalstamo pasaulio atstovais gresia apkalta. Negavęs leidimo dirbti su slapta informacija, Bastys pasitraukė iš Seimo vadovybės ir sustabdė narystę socialdemokratų partijoje. Seimo vicepirmininkė tapusi Šiaulienė žada atsisakyti socialdemokratų frakcijos seniūnės pareigų. Nėra tai toks ypatingas noras. Tiesiog frakcija reiškia pasitikėjimą ir prisimu šitą atsakomybę. Bet ko, ar norit, jūs ką norėtumėt pakeisti? Aš manau, kad ir Seimas turi savo statutą. Turi savo ritmingumą, tik tai norėtųsi, kad nauja valdanti dauguma turėtų dar geresnį susiklausimą, dirbtų sistematingiau, ritmiškiau ir priimami sprendimai būtų visiems aiškus, išdiskutuoti ir tinkamai pateikti visuomeniai. Mes stiprinam savo koaliciją tuo sprendimu, kad atsiras vicepirmininkas iš Socialdemokratų partijos.